Sveiki. Siūlau krizę visada vadinti galimybių metais. Kodėl? Jeigu pažiūrėsim žodžio krizė, esmė arba kilmė, graikų kalboj reiškia kažkoks pokyčio taškas. Be abejo, daug reikšmių, bet vienas iš jų svarbiausias yra pokyčio taškas. Jeigu pažiūrėsim, kaip kinai rašė hieroglifą, jie rašo hieroglifą žodžio krizė iš dviejų hieroglifų. Vienas reiškia pavojingas, kitas reiškia galimybė. Labai filosofiškai, ne? Medicinoje, jeigu žmogus buvo komoj ir staiga pradėjo sveikti, tai taip pat vadinasi krizė. Tai reiškia kažkas staigiai pasikeitė. Ir jeigu pažiūrėti lietuvių arba rusų kalboje, ką reiškia žodis krizė, jis taip pat reiškia staigų pokytį. Net jeigu žodis ekonominė krizė, jisai dažnai asociuojamas su kažkokiu kritimu, bet jeigu, pavyzdžiui, ekonomika buvo nuosmukė, o po to pradėjo kilti, pasirodo, kad tai yra taip pat krizė. Tai mūsų protėviai labai įdėjo didelį neigiamą, tikrai neigiamą supratimą į žodžio krizę. Tai reiškia, jie suprato, kad krizė yra, jie įdėjo mūsų galvą, kad čia yra kažkas blogo. O kodėl taip yra? Nes žmonės tiesiog tingi keistis. Jeigu pažiūrėsim adizisą, organizmas arba kompanija yra ant tiek sveika, ant kiek jinai gali ištemti pokyčių. Jeigu pokyčių per daug ir mes nebespėjame, šiek tiek susileitinkim. Jeigu pokyčių nėra, mes esame mirę. Tai būtent todėl, kai reikia keistis, per krizę reikia keistis, žmonės ir pradėjo nemėgti šitą terminą ir įdėjo jį labai daug neigiamas prasmės. Tai aš siūlau vadinti krizę galimybių metais. Ir tada mūsų galvoj kažkas pasikeis. Kiekvieną kartą, kai kažkas sako krizė, jūs savo galvoj pakeiskit. Arba žmogaus galvoj. Tai yra galimybių metas. O kai yra galimybių metas, tai reiškia, tai yra metas kažką daryti. Tai yra mūsų galimybės. Reiškia išnaudoti mūsų galimybės. Tai šitas pasisukimas galvoj turėtų jums labai padėti, manau. Ir jūsų verslai. Arba jūsų darbui, arba jūsų bet kuriai veiklai. Tai krizė visada žiūrėkit, kad jums atidaro akis. Be abejo, yra skirtingų žmonių tipų, vieniems per krizę jie tiesiog, kaip sakant, užšąla, kiti pradeda bėgti, o tretiems atidaro, užsidega akis. Ir kaip žinom, Julijus Cezaris taip tikrina savo karius, ne, duodavo per veidą ir žiūrėdavo, kaip jie ar paraudonuoja, ir kaip jie reaguoja į krizę. Tai noriu tik pasakyti, kad dabar yra galimybių metas. Dabar, kaip matom, rinkas visas šlubuoja į viršų, į apačią. Kas bus rytoj, neaišku. Tikriems lyderiams tai yra, kaip sakant, kaip žuvis, kuri gavo daug šviežio vandens tiesiog. Tai yra, wow, tai yra mano. Tai dabar tiesiog visa ekonomika šlubos, krys, į viršų augs. O tai yra vis dėlto krizė ir tai yra tik tai pokyčiai. Ir tai yra tik tai mūsų požiūris, kaip mes ją žiūrėsim. Ir siūlau išnaudoti šitas galimybės, vadinti tai galimybių metais. Ir, kaip sakant, išnaudoti viską, kol mūsų konkurentai miega ir bijo. Sėkmės ir iki.